ілявсю, мату ілявсю. Валё, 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 валё. Профессоре, su kokiam nuotaikom pasitinkate dar vieną gražų gimtadienį? Nu, pasižiūrėkite dangų. Atsakymas yra ten. Kaip gali būti bloga nuotaika, kai toks dangus ir tokie žmonės aplinkus, klausykit, kiek žmonių. Mano laikais jų nebuvo, o dabar priaugo. Šaunu žmonės. Labai džiaugiuosi, labai šviesu širdy. Labai smagu, kad jūs atėjot. Ačiū jums. O ką savo palinkėsit? Šiandien tau? Gimtadienio proga. A, nu dar sulauk sekančio gimtadienio, žinai. Visai nieko prieš neturėčiau. Tai mes jums to visi ir linkim. Ačiū, ačiū. Bandysim bendrom jėgom to pasiekti, gerai? Ko gal Lietuvai palinkėtumėt, bet šitą pačią progą vis tiek toks rimtas laikotarpis tarp rinkimų? Nu, tai pirmiausia, reikia rinkti su protu. Čia būna tokių keistų dalykų, kai žmonės balsuoja kaip be proto, bet nu, ką tu jam gali padaryti. Bet čia, man atrodo, yra protingi žmonės visi, ne? Jūs jau atestatus turite, universitetus einate, ar ne? Protingi žmonės, taip, nepaleisit iš savo rankų tėvynės Lietuvos, jokių būdų. Ir užmirškit svaičiojimus, kad reikia važiuoti kur nors, žinai, į Argentiną. Sėkmės jums, būkite laimingi. Aukit dideli ir gražus ir stovėkit tvirtai vat šitoj žemėje, nepajudinamai. Tu dauguva, tu plačiausia Lietuvos upė.